Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai ką laidoje matysite. Marijampoliečių vėl laukia nauji eismo pokyčiai. Socialinės globos namai minėjo 15 veiklos metų sukaktį. Rygiškių Jono gimnazijoje susitikimas su nepriklausomai Lietuvai nusipelniusiomis asmenybėmis. Vakar vykusiame savivaldybės saugaus eismo komisijos posėdyje aptarti nauji eismo pokyčiai. Vienas didžiausių – nuo gruodžio 1 bus atidaryta Aušros gatvės geležinkelio pervaža. Savivaldybei saugaus eismo komisija svarstė daug aktualių eismo organizavimo klausimų mieste. Ateinant į antradienį jau bus galima važiuoti Aušros gatvę per geležinkelio pervažą. Komisija nusprendė atidarius pervažą pakeisti pagrindinio kelio kryptį Saulės gatvės ir Jevonio skersgatvio sankryžoje. Iš karto padidės srautas Saulės gatvėje. Už tai buvo nuspręsta Saulės gatvės ir Jevonio gatvės sankryžoje keis pagrindinio kelių kryptį. Tai šiuo metu, kaip visi žino, Saulės gatvėje važiuojant tiesiai pagrindinė kryptis, o dabar bus iš Saulės gatvės į Jevonio skersgatvę, bus pagrindinis kelias. Kai Aušros gatvė pasiduos, nusims, mes skaitom nuo sporto gatvės transportas, nuo Marių gatvės nusims ir pasiduos Aušros gatvė, tai įvažiavus Aušros gatvė į Vytauto gatvę, į Armino gatvę, ten gali kilti tam tikros problemos, bet šiuo metu jokių sprendimų nepriėmėm. Pirmiausia, pažiūrėsim srautus ir paskui gal ir ten gali tekti keisti pagrindinio kelių kryptį. Posėdyje nuspręsta įrengti draudžiamus kelių ženklus prie savivaldybės esančios dviaukštės automobilių stovėjimo aikštelės. Buvo keliama tokia problemėlė, kad kartais sukelia nepatogumų paliktos mašinos įvažiuojant į antro aukšto stovėjimo aikštelę. Tai viena, kad palieka antram aukštui, jau darant posūkį šitoj vietoje, nors pagal kelių eismo taisyklės liktais nepažeidžia kelių taisyklių reikalavimų, tačiau sukelia tarp tikrų nepatogumų išvažiuojantiems ir toliau leidžiantis iš antro aukšto automobiliams, jeigu yra palikti automobiliai apačioje prie pirmo aukšto aikštelės, tai jau dvi mašinos atvažiuojančios neprasilenkia. Už tai bus įrengti kelių ženklai nuo įvažiavimo į policijos kiemą ir kylant į antrą aukštą aikštelę, vienoje kitoje pusėje bus draudžiama sustoti. Lapkričio 30 gruodžio 3 dienomis bus pakeistas eismo organizavimas Statybininkų gatvėje. Vyksta darbai Kauno gatvėje, Nogelino gatvės iki gamyklų gatvės, tai nuo pirmadienio šitą atkarpą pradės asfaltuoti, todėl bus uždaryta sankryža iš Kauno gatvės įvažiuojant į Statybininkų gatvę. Norint įvažiuoti iš Statybininkų gatvę, reikės įvažiuoti pro gamyklos gatvę esantį šviesaforą. Šitą atkarpą Statybininkų gatvėje nuo šito šviesaforo link tolin Statybininkų gatvė bus, kur dabar yra vienos krypties eismas, ten bus dviejų krypčių eismas, o bus uždarytas, kaip sakiau, įvažiavimas iš Statybininkų gatvės į Kauno gatvę. Savivaldybės transporto tarnybos specialistas pastebi, kad eismo komisija gauna nemažai gyventojų pasiūlymų ir prašymų, kuriuos stengiamasi apsvarstyti ir ieškoti geriausių sprendimų. Veiklos jubiliejų šiandien paminėjo Socialinės globos namai. Šis Socialinės pagalbos centro padalinys sėkmingai dirba jau 15 metų, o norinčių čia jaukiai praleisti senatvę netrūksta. Marijampolės socialinės pagalbos centro padalinys Socialinės globos namai švenčia 15 veiklos metų jubiliejų. Per 15 metų daug nuveikta, daug padaryta, daug žmonių pajutę šių namų jaukumą ir darbuotojų rūpestį. Pradėjau mes nuo vieno žmogučio, kurį tiesiog parapija perdavė mums kartu su šiais pastatais, su šiomis patalpomis. Na ir tiesiog šiandien dienai mes turime 10 gyventojų, o per visą tą laiką pas mus gyveno jau 55 žmonės. Vadovė džiaugiasi, kad nuo pat pradžių iki dabar pavyko sėkmingai gyvendinti pagrindinį tikslą – tarnauti žmogui, suteikti namų aplinką ir sąlygas vienišiems, netekusiems artimųjų ar sunkiai sergantiems žmonėms. Globos namuose yra 10 vietų, ne taip ir daug, tačiau dėl to namuose tik jaukiau, aplinka primena tikrus namus. Džiaugiamės, kad bent 10 žmonių čia gyvenantys, na kaip graži, didelė šeima, randa šilumą, paguodą ir tiesiog supratimą čia dirbančių žmonių. O šiaip tai labai džiaugiuosi, kad yra ir darbuotojų, kurie dirba nuo pirmos įsikūrimo dienos, tai turbūt nėra blogos ir darbo sąlygos ir tiesiog tas darbas žmogui turbūt teikia malonumą, nepaisant to, kad socialinis darbas iš tiesų yra sudėtingas, bet žmonės dirbantys tiek metų, tai manau, kad jie iš tiesų atrado čia save. Ilgametės globos namų darbuotojos šventės proga buvo apdovanotos padėkomis, nepamirštos ir trumpiau čia dirbančios. Na, o iš svečių dovanos ir linkėjimai skriejo visiems namų gyventojams, darbuotojams ir vadovams, kad ir toliau būtų sėkmingai tęsiama pradėta misijam, o kad darbas tikrai sėkmingas liudija ir tai, kad dar nebuvo laiko, kad nebūtų susidariusi norinčių čia gyventi eilė. Nes kaip pati vadovė sako, gerbūvis čia jau sukurtas ir dabar visas dėmesys skiriamas žmogui. Leidybos idėjų centras šiemet išleido didelę išliekamąją vertę turintį leidinį Asmenybės 1990–2015 Lietuvos pasiekimai. Dvitomyje aprašyta daugiau nei 2000 iškeliausių šio metų Lietuvos asmenybių, tarp jų beveik 40 marijampoliečių. Marijampolėje Rygiškių Jono gimnazijoje buvo pristatyti išskirtiniai leidiniai. Dvitomis asmenybės 1990–2015 Lietuvos pasiekimai. Čia išsaugoti Lietuvos asmenybių pasiekimai ir nuveikti darbai, kuriais didžiuojamės, iš kurių galime mokytis ir kurie padeda kurti geresnę valstybę. Rašome apie labiausiai nusipelniusius žmonės, kurie garsina Lietuvos vardą, kurių darbai labai reikšmingi yra, arba kūriniai sukurti ir taip toliau. Ir tai yra žmonės iš įvairių sričių – ir mokslo, ir meno, ir sporto, ir kitų specialybių, pačiai teisininkai, pedagogai ir taip toliau, medikai, gydytojai. Leidinyje atspindėtas naujausios Lietuvos istorijos etapas, atgautos nepriklausomybės laikotarpis ir surinkta daugiau nei 2200 iškiliausių šio metų Lietuvos asmenybių biografijų, tarp jų ir beveik 40 marijampoliečių, kai kurie iš jų savo sėkmės istorijomis dalinosi ir gimtajame mieste. Tiesiog susiklosti taip aplinkybės, kad galėjau padaryti tokių darbų, kurie turi tam tikrą išliekamąją vertę, aš manau bent. O aš tyrinėjau lietuvių genomą. Lietuvių tai yra, kuo lietuviai genetiškai ypatingi, taip sakant, ar neypatingi ir kaip jie skiriasi nuo kitų. Štai tie darbai, manau, yra reikšmingi Lietuvai ir apskritai, na, turi išliekamąją vertę. Ir labai yra svarbu mūsų jaunimui žinot apie šituos asmenis ir kad yra verta aukotis tėvynei, dėl jos dirbti ir tada labai džiaugtis visu jos pakilimu, kaip man pavyzdžiui, pusę savo gyvenimo atidavusiai už Lietuvos laisvę, nepriklausomybę, padėjimą stoti į NATO, aš įsteigiau Baltikokus Amerikos kongrese. Esu 7 kartus susitikus su prezidentu Ronald Reagan, nuvedus profesorių Landsbergį, seselę Nijolę, Pralatą Svarinską ir taip pat pristačius popiežiui palaimintų Matulaičių šeimos medžių schemą. Dariau tai, kas man patiko daryti gyvenime ir ypatingai paskutinius 20 kelis metus, tai yra būdamas karininkų Lietuvos, atsikūrusios Lietuvos kariuomenėje. Tai man visada patiko, mane žavėjo savo vertybėmis ir tai, kad tai be galo yra svarbi institucija visai valstybei ir būti karininku, tarnauti buvo man visada garbė. Kiekvienas Lietuvos kraštas yra užauginęs šaliai nusipelniusių žmonių, kuriais didžiuojasi kraštiečiai. Kai kurie jų šiandien gyvena ir dirba kituose miestuose ar net valstybėse, bet visų jų laimėjimai ir pasiekimai garsina Lietuvą pasaulyje. Dar vienas unikalus leidinys Kas bus, kas Lietuvos ateitis. Tai pirmoji tokio pobūdžio knyga Lietuvoje. Knygoje beveik 700 talentingiausių jaunuolių autobiografinėse apibraižose pasakoja apie savo pasiekimus, laimėjimus ir kelią jų link. Čia rasime ir 17 marijampoliečių. Tai yra sėkmės istorijos, tai yra, norim tokią, kaip sakyt, pavyzdį pateikti, gerai tokį pavyzdį visai šaliai ir visiems moksleiviam ir iš vis vaikam, kad jie matytų, kad galima siekti ir pasiekti, kad tiesiog reikia, kaip pasakyti, tobulinti savo gabumus, anksti juos pastebėti galbūt, čia ir tėvai ir mokytojai, aišku, prie to prisideda, ir kad galima pasiekti rezultatų ir savo susikurti, aišku, ateitį tuo pačiu šaliai. Renginio rėmėjų nupirktos knygos bus padovanotos Marijampolės krašto gimnazijoms, mokykloms ir bibliotekoms. Tiek informacijos penktadienio žiniose. Dėkoju už dėmesį, visiems linkiu gražaus savaitgalio. Orų rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagates televizija. Informacija apie savaitgalių orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Vėjas pietų, jo greitis 3 metrai per sekundę. Nakties temperatūra apie 3 laipsnių šilumos. Šeštadienis bus debesuotas be kritulių. Pūs pietryčių vėjas 4 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra apie 0. Sekmadienio naktį galime sulaukti sniego. Diena bus giedra, kritulių nenumatoma. Vėjas pietvakarių 4 metrų per sekundę greičiu. Dieną termometras rodys apie 3 laipsnius šilumos.